Mano tėvas buvo iš tikrųjų labai griežtas. Ir aš sakau, tėti, tai o į krepšinio treniruočių tryoutą ar galima būtų pabandyti? Jisai sako, nu žinai, va čia mes su mama pagalvojom, tau nelabai pasiseks krepšinį. Per žemas, per silpnas. Aš atsisėdau jam ant kelių, pradėjau verkti, maldaut. Sako, gerai, nu pabandyk. Galvojau, aš sproksiu iš laimės. Mano didžiausias fanas buvo tėvas. Jis į varžybas atvažiavo ir pasakė, vau, aš niekada gyvenime nebūčiau pagalvojęs, kad tu žaisi kada nors už Lietuvos rinktinę. Sunkiausia, kai tu baigi karjerą, o pasiūlymai vis dar eina. Jeigu kažkas man dar pasiūlytų, crazy mintis būtų, galbūt sakyčiau, gerai, varau, lošim. Kaip sugalvoji įkurti paramos fondą sunkiai sergantiems vaikams? Vėlgi grįžtum prie mano tėvo. Jis kaip tik vėžiu sirgo tuo momentu. Ir aš pasakiau va, tokį planą, galbūt čia pradėsiu su fondu, tai jisai sako, jeigu kažkam tikrai padėsi, tai pirmyn. Nes aš mačiau, kiek jisai ten pragulėjo ir kiek tų chemoterapijų atkentėjo, tai ir jo tas... Sunku apie tai kalbėti tau. Ne, nu. Nori atsigerti? Aš patylėsiu, iškiplau. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Ūmus skausmas. Rinkis Dolmen. Dabar geriamą į tirpalą galima išgerti tiesiog iš paketėlio. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Nori pakelti ragelį? Ne, aš tik tai atsakysiu greitai. Dukrytė aš pas Rolandą. Jinai nežino. Nežino? Ačiū Dievui. Jinai maniškės neturi telefonų. Tai. Ne viena neturi telefonų? Ta, sukako 15 metų, tai aš nupirkau dovaną. Kokį? Nokia 330? Nu, panašiai norėjau, bet žinai. Rimtai? Jo, neturi. Tai neturi socialinių tinklų tavo dukros? Neturi. O yra mačiusios ledus? Žinai, kur cukraus yra ragavę žmonės? Nu jo, panašiai. A kokupolas? Negerai irgi. Jeigu pamatytum, kas būtų? Aš žinok, jos labiau pažengiusios negu aš, iš esmės. Jo labai, sakykime, recycling, rūšiavimas. Nedaug dieve, aš ne į tą dėžutę įdėsiu. Ta degsi pragare? Kaip fainai, klausyk, bet okay, tai čia, o kaip pasakyk man, pavyzdžiui, mano vaikas, nu, be telefono jau čia, žinai, tėtukai, jeigu kažką jau čia gerai jis padarė, papildom užduotėlių puslapį, žinai, filmuką pažiūrėčiau, būna toks, žinai, prašo telefoną, tarkim, arba jungti. Kaip tu susidoroji su to, kad vaikas iki 15 metų, kur jau čia nuo 10 metų visi daro TikTokus, neturi mobilaus? Jinai nenori? Tas praėjo momentas, kai jau nebeklausė, žinai. Nes žino, kad nebus? Nežino, kad nebus. Tai mes griežtai pasakėm, iki 18 nebus, bet nusileidom. Iš esmės, ir kadangi pamatėm, kad reikės kelionėse vyriausiai, tai sakom gerai. O kaip ir prieš tai susisiekdavot, pavyzdžiui, su dukra? Iš taksofono jinai skambino? Ne, mes ją paimdavom visada. Arba jinai dviračių namo grįždavo ir panašiai. Tai galima visą laiką kažko paprašyti, kad, žinai, okay. Duokit paskambinti, ar galima žinoti. Gatvėje aš įsivaizduoju, mergaitė prieina prie tėtos. Teta, labą dieną. Aš, jūs nepatikėsit, bet aš ir Rimanto kokieno dukra. Kino? To turtingo vyro? Jo. Ir gal galėtume duot paskambinti man? Kažką jau čia, žinai. Yeah.
bet žinai, mes Lietuvoje praktiškai negyvenom, žinai, tai... Ok, kaip jinai su to darojasi? Ar jinai pyksta ant tavęs, ar kartais tai išlenda, kad, pavyzdžiui, kokie tavo santykiai su tėčiu? Griežtas Jo, su tėčiu mes nekalbam, kol telefono nematysi, žinai, ten kažką tokio. Nu ne, neturi laiko iš esmės, tikrai, žinai, kai sportuoja, mokosi, sportuoja du kartus į dieną. Žodžiu, tu esi taip sudėliojęs grafiką, kad nėra kada galvos nuleisti iki telefono. Ne? Grindis plauk, indus plauk, mašina mano plauk, bet aš plauk, tai atidoriš plauk. Oi, greitai, greitai, vėluojam. Aš šiaip esi griežtas tėtis, nes tu, kiek man teko su tavim bendrauti, labai gera širdiškas toksai nuo šidų žmogus, bet žinant, matant tave, žinai, matant tavo žmoną, matosi, kad jūsų gyvenimas toksai truputėlį yra grafikas, žinai. Jo, tu labai tiksliai, žinai, kada tu valgysi, kada tu gulėsi, mėgosi, tenai, žinai, kelsias, valysi dantis ir panašiai. Ir tame atsiranda tam tikras karinis griežtumas, gal neneigiama ta žodžio prasme. Tu griežtas esi tėtis? Šiaip aš labai vieninteliu dalyku tikiu. Tikiu, kad žmonės privalo sunkiai dirbti. Bet kame, nesvarbu, kokį darbą darai, ką veiki, svarbiausia sunkiai dirbti. Aš, pavyzdžiui, niekada netikrinu vaikų pažymių ir net nežinau, kokius pažymius gauna. Man neįdomu. Aš žinau, kad jeigu jie įdeda darbo, tie rezultatai bus geri. Ir aš taip įsitikinęs. Tai dėl to, pavyzdžiui, gyvenime aš ir visą laiką stengiuosi klausyti tik tai tų, kurie daug dirba ir sunkiai dirba. Nes kitų man nuomonė nesvarbi ir aš žinau, kad jeigu žmogus aukojasi, atiduoda visą save, aš tada iš to žmogaus galiu kažką išmokti. O visi kiti, kurie pseudo dirba sunkiai, čia gvildena problemas, kažkaip laiko švaistimas, man atrodo. Tai aš tą supratau universitete ir, sakykime, ir per visą tą savo krepšinio karjerą. Ir tik tai taip aš supratau, kad galiu kažko pasiekti, nes kitaip ten sudėtinga. Tai va, sakau, ir savo dukros joms vienintelį dalyką aiškinu. Kad daryk širdies iki galo, vieniem užtrunka trumpiau, kitiem ilgiau. Ir jeigu jūs dirbsit sunkiai, bet ką pasieksit. Daug mūsų žiūrovų labai atsiuntė klausimus, kurie yra susiję su krepšiniu. Tai aš tikiuosi, kad tu prisimeni dar dalykus. Truputį. Ir galėsi juos mums papasakoti. Gerai. Klausyk, klausia Domas 33, matyt, toks vyrukas. Nuo ko prasidėjo jūsų krepšinio gyvenimas apskritai? Viskas prasidėjo dar darželį, aš atsimenu. Mano vyresnis brolis žaidė krepšinį ir jis buvo vienas geriausių žaidėjų jau, sakykime, pirmoje, antroje klasėje, aš atsimenu kaip dabar. Ir man vidui degė, drebėjo viskas, kad kuo greičiau galėčiau žaisti tą krepšinį. Man jau taip į lauką eidavau ir ten vakarais dienom sėdėdavau, žaisdavau su draugais. O jausmas, atsiprašau, vat, tu sakai, drebėdavau, tas jausmas būdo, aš noriu kaip jo. Brolis, ar aš noriu geriau už brolį? Aš noriu geriau. Teisingai. Aš noriu geriau. Ir pagaliau atėjo ta diena, kai Sunau. Jau turėtų būt kaip ir trajautas į krepšinio treniruotės, Vilniaus krepšinio mokykloj. Ir man kažkaip tėvai nieko nesako. Galvoju, kas čia vyksta. Nuėjau aš prie tėvo, jis sėdėjo, žiūrėjo televizorių ir sako, nu, ką nori paklausti, jaučiamas, ne? Ir aš sakau, tėti, tai o į krepšinio treniruočių trajautą ar galima būtų pabandyti? Aš tikėjausi, kad taip, žinoma, jisai sako, nu, žinai, va čia mes su mama pagalvojom, pasitarėm ir galvojom, kad tau nelabai pasiseks krepšinėje. Kaip širdelė turės skaudėti? Sako, tu per mažas. Per žemas, ta prasme? Per žemas, per silpnas ir tau nelabai galbūt yra šansų. Man taip sudėgė viskas viduje, taip žemė išslydo iš po kojų, galvojau,
Va, visas gyvenimas krenta, griūna. Tai aš atsisėdau jam ant kelių, pradėjau verkt, maldaut. Tai po pusvalandžio sako, gerai, nu pabandyk. Nuo tos dienos kiekvieną treniruotę kaip... Šventė? Kaip šventė kaip buvo. Kolėdų rytas. Ja. Tai taip, žinai, toks kaip... Taip visą laiką prisiminiau, žinai, ir, ir taip visą gyvenimą taip ir tęsiasi ta visa tokia, kaip pasakyti, įrodymas visiems, kad galiu. Nuo to pokalbio su tėčiu. Nes aš matau, tu net dabar ta, taip jautri su, su tokia nu, skausmeliu prisimeni, nes čia labai, kaip čia, intensyvios emocijos širdy buvo, ne? Jo, šiaip, sakau, mano didžiausias, sakykime, fanas buvo tėvas. Nes jisai, aš atsimenu, pirmas rinktinės varžybas sužaidžiau, mane pakvietė 2000 metais į kvalifikacinės, ten tokias žaidėm prieš Italiją. Aš galvojau, man... Aš sproksiu iš laimės, tai jo, ten buvo, sakau, ir tėvas man kaip tik parašė žinutę tada, jis į varžybas atvažiavo ir pasakė, wow, aš niekada gyvenime nebūčiau pagalvojęs, kad tu žaisi kada nors už Lietuvos rinktinę. Ir nuo tada jisai kiekvienas varžybas komentavo ir, ir gyrė ir žodžiu man buvo, kosmosas, sakau, toks kaip ir pagaliau įrodžiau, kad galiu. Kiek tu laiko praleisdavai treniruotėse? Aš net nežinojau, kiek reikėjo. Jeigu man būtų pasakę, kad tu turi treniruoti 6 valandas per dieną, būčiau treniravęsis. Jeigu būtų pasakę 10, būčiau daręs. Bet tais laikais niekas nežinojo, nežinojo jokio, sakykime, nebuvo paslapties. Know-how. Kažkokia, know-how, kaip padaryti, kaip sudėlioti. Tai aš linkiu visiems, sakykime, tiem būsimiem krepšininkam, jaunimui, kad... kad turėtų tą, sakykime, žmogų, kuris galėtų gaidinti kažkaip. Nes tas yra labai svarbu gyvenime. Turėti lyderį kažkokią, ar ne? Jo, lyderį, ar atsispyrimo, ar, sakykime, kažkokį žmogų, kuris būtent patartų tokiais momentais. Ir, ir sakau, mano sėkmės, nežinau, sėkmė, nesėkmė, kas kaip pažiūrėsi šitą istoriją, bet man svarbiausias buvo supratimas, kiek reikia įdėti darbą. Nes iki 9 klasės aš sportavau ir aš realiai net negaudavau žaisti. Ir žaidžiau galbūt 5 minutės per varžybas. Aš į komandą nepakliūdavau. O kodėl? Todėl, kad buvau slabakas, buvau mažas. Tai tu 9 metus, tai kiek į 9 klasę, tai 9 metus teoriškai, ne? Vat yra, žinai, aš kartais būna draugam, pažįstiniam arba jauniem kokiam atlikėjams, sakau, pirmi 10 metų visada būna sunkiausia. Tai va tas 9 metai toksai tu buvai, pavadinkim taip, ant atsarginių soliukų. Taip. Duodas šiek tiek pažaisti ir visą laiką tu ką buvai, per žemas, per lietas, per klišas. Jo, ir savo poziciją įsakykime. O kaip tu nepraradai vilti, galvo, varau geriau aš, nežinau. Nežinau. Aš net nebuvo niekada jokių, sakykime, abejonių, kad nereikia treniruotis. Ne, čia nepadės man. Net niekada nekilo tokia mintis. Iš esmės, atsimenu, ten buvo tokios papildomas treniruotis. Mano treneris Gintautas Regina buvo žinomas kaip labai griežtas ir reiklus treneris. Tai jis organizuodavo tokias papildomas neprivalomas treniruotis šeštadienį, tai aš nei vienos jos nepraleidau. Tai man buvo kažkas tokio, aš privalau joje būti. Ir aš supratau 9 klasėje, kad praktiškai atsilieku viskom nuo visų mano komandos draugų. Ir su kai kuriais komandos draugais nusprendėm, kad reikia ekstra dirbti po kiekvienos treniruotis. Tai ten šuliukai laiptais, ten ekstra metimai. Tai kiekvieną dieną mes stengiamės po pusvalandį kažkur valandą netgi kartais pasilikti po treniruotis. Tai Salomėjos Nėries mokykla tokia, kiekvieną kartą pravažiuoju ir prisimenu tas. Va čia praėjo tos vėlyvos ekstra treniruotis, kai baigdavom ten kokią 10, o mes dar likdavom iki 11 vakare. Ir kada tu pajutai, kad tu jau vėjiesi, žinai, kad tu užpildai tą trūkstamą gepą, žiūri, kad jau greičiau pasivyti daugiau pataikai, žinai, kad tavo greitis kompensuoja tavo ūgį, pavyzdžiui, nors tu aukštas labai vis tiek esi. Aš vėliau truputėlį išaugau, jo, 9 klasės pabaigoje, 10 pradėjau truputėlį aukti jau.
Nes tikrai buvo... Pipsis? Makaronas. Spagetis, tai gerai? Jo, jo. Ir aš pajutau rezultatus gana greitai, iš tikrųjų. Galbūt po 3-4 mėnesių jau. Ir kas man labai padėjo, tai, kad treneris Regina turėjo tokią taktiką, kad norint pakliūti į komandą, tu turėjai žaist viens prieš vieną su tuo kandidatu į tą poziciją. Žodžiu, du kandidatai į vieną poziciją, varžosi, kuris geresnis. Jo, viens prieš vieną žaidžiam ir visa komanda stovi aplinkui ir žiūri. Ten toks spaudimas ir toks noras. Tai ten, va, tas man padėjo, kadangi aš buvau pasiruošęs bet kokiam spaudimui, kadangi būtent tas spaudimas buvo tikrai didžiausias mano gyvenime. Ir po to aš jau nieko nebijojau. Nes būtent tos treniruotės, tie viens prieš vieną žaidimai, kad pakliūti į komandą, kad tik pakliūti į komandą, kad taip. Mane nuvežtų į Panevėžį. Pažaisti. Tai buvo... Negaliu išmėgti, kodėl. Su kėdais mėgi, žinai. Panašiai. Taip. Panašiai. Pirmą kartą. Jo. Aš atsimenu... O žaist gausiu, nežinau, bet važiuosiu. Aš atsimenu, pirmos varžybos žaidžiau. Panevėžį? Ne, buvo Kaune. Nu. Mes žaidėm, atrodo, su Kauno Žalgirio būtent vaikais komandėlė. Ir aš taip buvau užsivedęs. Ir dieną prieš išėjau vienas laukia pamėti. Tai taip pamėčiau, kad kokias, nežinau, 6-7 valandas. Prasimėtėjai? Prasimėčiau. Taip pavargau. Kitą dieną aš vos gyvas. Ir tokios tragiškos varžybos buvo, atsimenu. Pirmas blinas buvo prisfilęs stipriai? Taip. Sudegęs pelenais. Ką treneris sakė? Nu ką, Kaukėnai. Rimsiu, kas čia? Parodė į savo veidą. O ką, tu treneri, aš vakar treniruosi. Ką, aš tylėjau. Jo. BCA tais laikais nebuvo, aš reikėjau atsistatyti. BCA. Inkariukai blogi. Inkariukai. Kitą kartą žaisiu basas. Esu girdėjęs iš vieno krepšininko, kad jeigu komandos prirašymas, arba tas, pavadinkim taip, neįvyksta, nu, komandai tragedija, nežaidžia gerai ir viskas. Turi įvykti labai mošinas, kaip čia pasakyti, cementovkė. Esi dalyvavęs stiprioji cementovkė. Tai privaloma, visi turi dalyvauti. Kokias ten vyksta, pasakok, jau čia senaties terminas tikrai suėjęs. Jo, iš tikrųjų nieko ten tokio ypatingo, tik tai kad galbūt kai kas padaugina, kai kas neatsimena, kas įvyksta. Ir ten paprasčiausiai pirtis, o kai pirtis ir alkoholis kartais susimaišo, tai žinot, ten... Traumos atsiranda. kažkas ne, ne... Labai greitai kažkam baigėsi vakaras. Bet iš esmės, sakykim, tos cementovkės tai yra tam, kad komanda su kažkiek susiklijuotų, kažkiek galėtų pabendrauti be jokių, sakykim, ten, kaip čia aš skambėsiu, ką aš čia pasakysiu. Ar... Nu jo, aš įsivaizduoju, žinot, čia kaip toks atsirastų kažkoks, tai jeigu žmonės nepažįstami, kas yra, kartais būna, tai, ar ne? Atsitinka, tai. Nepažįstami, ten iš skirtingų komandų, ten nesutarimai tarp komandų kažkiek gal yra. Jaunimas kažkoks ateina. Jo, tai. Ten, žinai, ir čia suainė, ir tu supranti, žinai, kaip pasakyt, bendraudamas pirtį, tai. Su kitu biškų, tu esi normalus bachūras, galvoju. Ir kitą kartą jam pasuot kamulį ir kul yra. Bet istorijos tokios, kur byloja, kur sako, ir aš atvažiavo Lietuvos rinktinė į Palangos viešbutį. Ta vakarą išgėrė visą Palangos viešbučio alkoholį, žinai, ir išdaužė visus viešbučio langus. Antrą naktį jie išgėrė visą miesto alkoholį ir išdaužė visą miesto langus. O trečią vakarą viskas ir prasidėjo. Tai, iš esmės... istoriškai pagal aš bandant analizuoti, kaip Lietuvos rinktinė žaidė ir taip. Kokie rezultatai buvo. Paradoksalu, bet po tokių visokių cementovkių ir skandalų ir ten žaidėjų išėjimų į miestą, kažkaip komanda susikaupdavo labiau. Matyt, kaltės jausmas buvo ant tiek didelis, kad padėdavo. Jau reikia kažką daryti ir kažkaip nu, savo veidą Bliavot, prieš Lietuvą. Ten nereikėjo to ant tas prezidentūros miršti. Jau, senė, atlošim. Aš nesakiau šitų detalių. Yeah. Ūmus skausmas.
Rinkis Dolmen. Dabar geriamą į tirpalą galima išgerti tiesiog iš paketėlio. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Aš atsimenu tą pirmą traumą. Ir aš atsimenu, kad buvo didžiulis skausmas. Ir o išsigandai? Ta prasme, žinai, kaip vat, prabėga sportininkui, profesionalui, žinai, per pro akis visą karjerą, galvoju, viskas, baigėsi. Ten toks roller coasteris buvo man. Mes žaidėm kai tik po kalėdų su kantu ir į mane įbėgo, nu, tokia easy situacija buvo ir į mane įbėgo Gerald Fitch. Ir aš galvoju, čia tokio nieko, jau pušvilpuko, ir jis į mane įgriuvo, kaip sakant. Ir aš pajutau, kad kažkas atsitiko keliui ir už 2 sekundžių toks skausmas. Ir aš supratau, kad kažkas atsitiko, kažkas trūko ir labai blogai. Ir aš pirmas jausmas, kad nebūtų atviro lūžio. Jo, nežiūri, ne? Nežiūri, pirmą palėtį. Po to žiūri kelias vietoj, ne šalia guliu. Po to pažiūrėjau, o skausmas toks truko, nežinau, apie 10 sekundžių. Verintis? Jo. Ir tas viskas, mano karjera baigėsi ten, žodžiu, ta mano meilė krepšinį, viskas per langą. Kaip dabar atkeršysiu, susirasiu, sulaužysiu bukelius. Ir po to praėjo. Mhm. Ir tada toks laimės momentas, o gal nieko nevyko, aš atsistojau, žais galiu. Visi mane žiūri, raminkis. Nerizikuok. Mane išvedė ir aš nes tu matai adrenalinas, žinai, šoko būsena. Aš pradėjau šokinėti rūbiniai tenais. Tikrinė. Keist. Senė, žiūrėk, jau matau, spardu, žiūrėk, senė, come on. Galiu, kojas. Tai bokso kriaušė. Viskas ok, senė, spindelė. Žinai, senė, viskas ok. Iš krūjų, čia žiūri tinsta tik tai. Ir iš tikrųjų nelabai sutino. A ne? Jo, ir nelabai sutino. Ir tad net ir patys daktarai pradėjo abejot. Gerai, mane iš karto pas į magnetinį rezonansą, tą patį vakarą, nemato plyšimo. Yes. Bet, sako, ten kraujo yra, kažkas gali būti. Už 3-4 dienų vėl rezonansą, vėl nieko nėra. Aš jau viskas, galiu pradėti sportuoti. Kaip su korona, tikrinasi? Bet, jo, bet patikrina, supranti, jo. Patikrina tą stabilumą ir nėra jo. Vėl, dar už 3-4 dienų, pagaliau kraujo jau mažiau ir žiūri, kad jau yra trūkimas. Bet labai toks sunkiai matomas mikro. Buvo. Mikro. Nu kaip mikro, jis truko raištis. Tai va. Tai man tada buvo toks smūgis ir realiai po to savaitės, nes aš jau sportavau labai stipriai. Būtent trušiausiai operacijai ir mane jau psichologiškai parašė, kad reikia būtinai. Tai aš ten kiekvieną dieną tą dviratį vieną koją ten myniau, ten aš ten gynę varėjau. Ir realiai tą koją taip tikrai sustambėjo ir būtent tas man padėjo po to laimėti laiko. Darbinis reklis, klausyk. Ar tu atsimenės skaudžiausias rungtynes su Lietuvos rinktinė tau? Taip. Kokios buvo? Galbūt tos varžybos dėl medalių olimpiadoj, kur mes pralaimėjom Argentinai. Argentinai? Iš tikrųjų, net ir su ispanais buvo tokios skaudžios, kur mes galėjom ištraukti pusfinalį. Jo, širdelė skauda. Kokios mintis galvoji? Pergalvoji kokius dalykus? Žinai, būna, pavyzdžiui, no, aš nesu sportininkas, bet kai sužaidi tenisą ir praloši, tarkim, mačą, tu galvoji, ką reikėjo kažkaip daryti kitaip. Taip. Tu pavaržybų tu galvoji, arba su komanda, arba savo analizę darai, blemba, taigi reikėjo taip daryti, žinai. Yra kažkokios tokios mintis, ar numoji ranką galvoji, nieko, kitą kartą bus geriau. Iš esmės, aš visą laiką analizuodavau detales, kiekvieną aspektą ten varžybinį, bet čia man tas vėjas. Savo, ne? Jo, savo. O kiekvienas žaidėjas kitaip žiūri tą visą, sakykim, procesą ir kas juos, sakykim, motyvuoja ir sakykim, pačio savianalizė yra labai svarbi, bet
kad po to nemiegot visą savaitę ar ten visą mėnesį, tai čia jau yra, sakykime, savęs graužimas bereikalingas. Ir jeigu tu nesugebi, sakykime, atsistatyti gana greitai, tu realiai tada save pastatai tikrai negerą situaciją. Ir... Kai gyveni praeitimą, ne? Jo, ir iš esmės tu turi visą laiką žiūrėti į ateitį, ir ką patobulinti, ką pakeisti ir panašiai. Tai iš esmės kiekvienas aspektas yra svarbus varžybų, bet tu turi tik tai kreipti tą dėmesį būtent tuo momentu, kai tu tą dalyką darai. Ir tu susiplanuoji savo treniruočių procesą, ką turi pagerinti ir panašiai. Bet kad verk dėl to ir ten, sakykime, diena iš dienos galvoti. Depresuot. Tai čia jau yra. Kokie prisiminimai iš legendinių Lietuvos rinktinės rungtynių su Jungtinėmis Amerikos valstijomis 2012 metų olimpiadoje? Tuo metu JAV komandoje rinktinėje žaidė Kobe Bryantas. Kaip tave paveikė jo žūtis pernai? Iš tikrųjų, labai. Aš net nesitikėjau, kad taip mane gali paveikti, sakykime, kolegos, krepšininko mirtis. Ir kodėl jis mane, labai mane paveikė? Labai, todėl, kad iš tikrųjų olimpiadose, abiejose, jis buvo realiai, mano akimis, pats geriausias žaidėjas. Ir dažnai kalbama, kad amerikonai, sakykime, atvažiuoja, ir jie žaidžia tą amerikietišką krepšinį, ir tie jų sprendimai, jie, sakykime, laužo, žingsniuoja, ten per savo fiziškumą laimi. Kobe Bryantas, jo visi sprendimai buvo geri. Ir man tas labai įstrigo, ar ten prieš dvigubinimą jis, ar ten, sakykime, kažkokie aikštės gynyba, ar ten kažkokie, jo visi sprendimai buvo tikrai labai geri ir teisingi, ir visą laiką man tas įstrigdavo, kad va, jisai yra tikrai, jis absoliučiai viską galinti žaidėjas. Tai tu galėtum jį vardinti kaip all over geriausias žaidėjas visoje NBA istorijoje? Geriau už Michael Jordaną? Aš negalėčiau taip sakyti, todėl kad visgi jo mentalitetas taip buvo arti to, bet Michael Jordano truputėlį aukščiau, todėl kad jo tas žiūrėjimas į visas tas kovas, į visas tas varžybas per asmeniškumą iškeldavo dar aukščiau. Tai... Tu matėjai tą filmą, ne? Jo. Stiprus filmas šiaip. Labai, labai, labai. Palieka didžiulį įspūdį. Diana klausia, kodėl taip anksti baigėte karjerą rinktinėje? Labai įdomu sužinoti, nors dar ir žaidėte kitokiose klubuose. Ačiū ir sėkmės. Iš tikrųjų, taip, baigiau po olimpiados Londono, kadangi tikrai turėjau sunkius metus. Atsistačiau po antros kryžminio kelio operacijos. Ir Žalgirį buvo man labai sunkus metai. Ir aš tą nujaučiau, nes kelis kažkaip buvo pradėjęs netirtint. O tai jau buvo signalas, kad gali būti sudėtinga. Tai, sakykime, tie metai Žalgiriai man buvo itin sudėtingi ir be poilsio praktiškai 2 metus, kadangi atsistatinėjau labai intensyviai ir norėjau būtent atsistatyti prieš olimpiadą. O tam, kad atsistatyti prieš olimpiadą, aš buvau traumą gavęs gruodžio mėnesį. Ir po operacijos atsistatymas prasidėjo sausio mėnesį. Ir aš turėjau suspėti tą traukinį. Tai teko po 7-8 valandas į dieną sportuoti tam, kad... Prisivyti? Čia prisivyti savo standartinę būseną, ne? Jo, bet karts nuo karto kelis tindavo ir aš turėjau daug problemų. Man buvo sudėtinga. Bet... Dar turėjom žaist kvalifikaciją, atsimenu, Venezueloj. Tai jokio poilsio apskritai nebuvo ir, sakau, aš jau jaučiau, kad ta sezono Žalgirį bus labai sunkus. Ir po olimpiados aš pasakiau, kad užtenka, nes tikrai neištemsiu daugiau. Aišku, po to galbūt buvo tokių minčių, kad norėčiau vis dėlto žaisti. Ir aš tikrųjų, buvo kalba prieš Rio olimpinės žaidynės ir... Man Benas Matkevičius parašė, sako, Rimai, galbūt pagalvok apie olimpiadą.
Aš pasakiau taip, viskas tvarkoj, noriu, bet sakau, ten jau jūs žiūrėkit, ar aš jums tinkamas, ar panašiai. Tai galiniam rezultate jie nusprendė, kad aš be manęs apsieis. Tai... Žodžiu, buvo rizikinga ta imtis. Jo, ne? Nu iš tikrųjų, man jau kiek buvo, 16 metais jau ten tų metelių jau buvo. Tai... Kaip tu galvoji, ant kiek metų tu jauties? Kiek tau dabar, vat, taip psichologiškai, ne pase? Psichologiškai, aš sakyčiau, kokie 25. Ant tiestom. Nu, gerai, 22. Kau pasakysi, tu vat į tą pusę, labai gerai, teisingai. Galbūt psichologiškai aš nesu šviežiausias, bet fiziškai jaučiuosi gerai, aišku, jeigu ten pradėčiau crossfit'o treniruotės dabar, tai... Plėšit kūną. Jo, tai galbūt kitaip, bet aš visą laiką pasistengiu tokius kaip ir crash testus pasidaryti savo. Tai prasibėgu 20 km, nei iš jo, nei iš to, kad pasižiūrėt, kaip jaučiuosi. Jeigu nesubyru, viskas gerai. Nikojas rankoje neprasinešyti, viskas gerai. Mūsų laidos partneris Dolmen turi tau tokį vieną skausmingesnį klausimą. Yra, ar pasilgsti savo krepšinio karjeros? Čia tikrai geras klausimas. Ir iš tikrųjų daug kas sako, kad labai, sakykime, lengvai baigiau viskas. Aš taip negalėjau. Man tas karjeros baigimas tęsisi, nežinau, iki šiol man. Jeigu kažkas man dar pasiūlytų, aš galbūt... crazy mintis būtų, galbūt sakyčiau, gerai, varau, lošim. Bet tai veterano krepšiukas būna? Ne, ne tas pats. Ne, ne tas pats. Slow, man reikia maksimum. Turiu, jeigu žaidžiam, tai rimtai, nes kitaip aš ne. Tu nori būti Porsche Turbo 911 GT3. Tai karjerą baiginėjau porą kartų. Baigiau, grįžau. Žinai, kas buvo sunkiausia? Sunkiausia, kai tu baigi karjerą, o pasiūlymai vis dar eina. O tu baigi dėl to, kad tu jauti, kad fiziškai tu nebepatraukia, arba nenori morališkai, nori būti su šeima? Iš tikrųjų, galbūt aš norėjau žaisti tokiose komandose, kur turėtų šansą laimėti kažką. Su perspektyvą, pavadinkime. Taip, aš norėjau laimėti kažkokį trofėjų, nes... Žaist, sakykime, vidutinio žemų lygio komandose, kur neturi šansų laimėti kažką, ten padėti jaunimui tobulėti. Galbūt, bet tuo momentu aš nesijaučiau, kad noriu tokius dalykus daryti, o aš norėjau laimėti trofėjų. Ir sakykime, aš žaidžiau Reggio Emilio ir mes du kartus į finalus nuėjom ir nelaimėjom. Tai man, sakykime, tas yra skaudžiausia. Jau šalia mes laimėt čempionatą ir vat nedatraukim. Ir sakau, man tas irgi iki šiol skauda. Tai vat. Taip, įstrigė stipriai. Jo, ne? Nu, kadangi prieš tai visus finalus laimėdavo. Taip, taip. O čia? O čia bats ir tai taip. Tai vat. Tai reiškia, neatsirado tokio pasiūlymo, ar ne, kuris galėtų tave vis dar laikyti karjeros? Jo, tokiam... aš iš tikrųjų baigiau karjerą ir dar Olimpiakosas, atsimenu, man parašė, galbūt norėtum pasijungti ir yra man taip užsidegė ir ten toks pokalbis pradėjo jau vystytis ir galvoju, kad jau jie toj pasiūlys sutartį ir jie kažką kitą pasirašė būtent ir aš sakau, nu, kitur aš nežinau, sakykim, bent jau kažkokį čempionatą laimėt, trofėjų, tai yra, nu, kažkas tokio, nes tada tu žinai, kad visi žaidžia būtent laimėti čempionatą, o ne, sakykime, pakliūti į play-offus, pabandyti kažką. Nu, žinom, nesu intonacijos, tu žinai, žinai. Tai gau tik tai dėl pirmos vietos. Klausimas toksai, kokia tavo nuomonė yra apie dabartinę Lietuvos rinktinę? Sakyk atvirai, ko trūksta? Trūksta žaidėjų. Gerų. Iš esmės, patys geriausi žaidėjai negali atvažiuoti žaisti už rinktinę. Tai, dėl situacijos? Dėl situacijos. Ir iš esmės, čia visi daug debatavo, kalbėjo, kokia yra kvaila, sakykim, sistema, tie langai. Ir iš esmės,
neįmanoma susikvies geriausių žaidėjų. O mums Lietuvai, kaip tokiai šalelį, tai reikia, norint išlikti elitę, reikia visų žaidėjų iki vieno. Reikia visus, visos jos prižiūrėti ir kad jie būtų geriausios formos ir būtų geriausi treneriai ir geriausi žaidėjai būtų jie. Tai čia tokia realybė. Tai kaip tu manai, kokios prognozės gali būti apskritai šiais metais jai? Jeigu visi susirinks. Jeigu? Jeigu visi susirinks, visi sveiki bus. Aš tikiuosi, kažkaip prasimušti ketvirtuką būtų gerai. Top 4, tai taip, ne? Būtų, čia jau toks kaip objektyvas rinktiniai turėtų būti. Klausia mūsų dar vienas laidos partneris, autogidas.lt. Kiek tau svarbus automobilis yra gyvenime? Ar galėtum gyventi be jo? Tikrai galėčiau be. Jeigu nereikėtų jo, nes jo, man sukelia stresą. Malūnų sparnis daug geriau. Ne, turiu minėti, kad tu galėtum būti vat, šis autobusais, troleibusais, važiuoti paspirtuku. Jo, aš paspirtuku tikrai galėčiau. Man labai patinka. Jautiesi nepririštas ir žinai, kad niekada neužstriksi trafike. Ar keikiasi ir nemandagiai vairuoji, nemandagiai kalbė, būdamas prie vairo? Ar esi nervingas vairuotojas? Aš pasakysiu taip. Mokiausi Sidney Hall universitete ir tekdavo vairuoti New York'e. 4-5 metus. Tai, blogiau negu tai, ten tokių keiksmažodžių būdavo, kad ten iš tikrųjų baisu buvo. Ten bijodavai vairuoti. Nes gali iššokti mašiną, bet jas, ten... aš tokį gerą esu londonietišką kažkokį matęs video, kur sklando, žinai, kur du tokie, dar su indų, žinai, kilmės matyti, gal, nu, kaip Šrilanka, Indija, nes su tok činčiukų, žinai, ir jie, fuck you, you bastard, you bloody fuck, žinai, ir jie, nes kita, žinai, bando tuom nugalėti, žinai, you, žinai, taip labai jakingai skamba. Tai ar būna tau taip? Kad tu sėdi, žinai, vairuoji? Ne, Lietuvoje kažkaip visi taip ramiai vairuoja. Nors aš iš tikrųjų prisipažįstu, tenka kartais užsimirštu ir... Ir vairuoju kaip autobane? Per greitai truputėlį, jo. Bet... Jo, Vokietijoje buvo smagu iš tikrųjų. Autobane, kai žaidžiau. O kokią mašiną tu turi? Tu turi kažkokią gerą sportinę mašiną? Ne, neturiu. Tai kad su Toyota Corolla ten bandė išspausti kažką? Ten su Renault Megane. Nu galo, pavėjui. Nu galo, pavėjui. 120 km/h. Jo, ten. Taip va, tai buvo. Vidurdėlį. Užsilinkinėjau. Jo, bet ten, jo. Iš tikrųjų, sakau, Lietuvoj tai labai stengiuosi atsargiai ir korektiškai. Gerai. Mandagiai. Supratau. Ačiū pareigūnai, kad paleidžiate. Aš labai gražiai vairuoju. Jo. Tu toksai esi, vat, gerėtis, žinai. Mes visi turim. Aš turiu kažkokių tai nuodėmių juodų dalykų. O pas tai nėra tokių, žinai, tu pas tai viskas labai aišku, clear, tvarkingai, teisingai. Ką tu esi blogiausia padaręs gyvenime? Vat ką tu prisimeni tokio, kaip galvoji, vat aš norėčiau atsukti laiką atgal ir šitą dalyką perdaryt, atsimt? Aš atsimenu, esu gavęs ausų nuo tėvo. Tokių ausų. Bet čia tokia kaip... Tai dėl to pas tai dabar skirtingas, žinai? Panašiai. Okay. Atsimenu, mažas paėmiau degtukus iš namų. O dieve, kaip gavau ausų. Galvo, kad sudeginsi namus. Ir atsistojęs prie namo, bandžiau laužą užkurti. O dieve, išėno kubito su benzu. O ten ir nešėm, mes ten norėjom didelį laužą, o ten daugia būtis. Maldies. Gerai, kad nemegamai. O ten kaip tik pasirodo, buvo mūsų rusys ir tėvas per langą pamatė. O dieve, tokį jau sugavau. O tėvas buvo iš tikrųjų labai griežtas, labai... Reiklus? Labai reiklus. Ir iš tikrųjų, galbūt pasakyčiau, kuris mylėjo dirbt, darboholikas. Ir pas jį nebuvo tokių momentų, kad... Bet nereikia dirbti. Važiuojam, darom kažką, pastoviai dirbam, važiuojam į kaimą padėti, į sodybą,
ten važiuojam daryti. Jeigu... Sniegas, sniegais, kasa. Jo, žinai. Jo, jo, iš tikrųjų. Ir, ir, iš, Nenam... ir, ir tas galbūt pas mūsų šeimoje ir išliko tai, kad reikia dirbti. Ir aš galbūt ir per daug apie tai kalbu, bet taip yra. Tai aišku, taip yra. Aš žinok, to visai 100% pritariu. Kaip klausia žmonės, o kaip jūs tai padarėt? Nu, padarimo būdu. Viskas yra padaroma padarimo būdu. Jeigu nuo kažko tai pradėti, atsispirti, pradėti daryti, at some point atsidursi tame taške, kai tu galėsi kitiems pasakot, kad kiek čia darbo reikėjo padaryti, kad kažką pasiekti. Niekas mumgi nieko nedavė, teisingai. For free. Tai mano didžiausias... Per Hilton tik tai jo. Tai mano didžiausia tokia kaip baimė, kad jeigu mano dukros užaugs, kad jos bus kažkokios pavadintos tinginiais. Nedarbščios. Nedarbščios ar kažkas tokio, ar ten pasikėlusios. Žodžiu, noriu, kad jos suprastų, kad vienintelis receptas tai tik tai tai. Work tik, hard. Jo. Toks jausmas, su tavo namuose vaikai turi maistą užsidirbti. Nu ne, bet... Šiandien mažoji mažai dirbo. Matau, nesumaltas visas maišas grūdų, žinai. Jo, panašiai. Mėgot be vakarienės. Jeigu, jo, jeigu per joko prizmę žiūrint, tai taip. Jokau. Jo. Tėti, o kodėl man tiek mažai košės? Kiek dirbai, tiek ir gavai. Ne, aš suprantu, kad mes jau ką. Aš visiškai pritariu, kad tarkim, nereikia jaunam žmogui ten stipriai gilintis į socialinius tinklus anksčiau laiko. Yra daug kitų nuostabių dalykų, kuriuos jie turėtų prieš tai pažinti. Bet kaip sunku atsispirti jų mielumui. Žinai, mano mažoji prieina 3 metai. Žinai, 3 metai. Jo, 3 metai. Tėti, aš noriu arbatytės, kad tu padarytum. Nu gerai, aš to padarysiu arbatytės. Jis atsisėdo su arbatytė, buteliuką laiko. Gali jungti televizorių? Aš sakau, ne, meilė, tikrai ne. Pys, pys, žinai, pys, tėti. Ir viskas, nu gerai, trumpam, kol išgers arbatytė, gelai. Žinai, kaip va nepalūšti? Nu, plys tau, irgi sako, nu, plys, tėti. Jo. Kaip tu atsisėdai savo tėčio ant kelių ir verkiai pusę valandos, kad jis leistų, juk yra tau tai buvę, tikrai. Sėdi ant kelių, verkia, visus trys, žinai, ir sako, tėti, nupirk šūnį. Taip, taip, taip. Iš esmės, aš supratau, kad reikia susitart su jom iš anksto. Mhm. Mes sutarėm iš anksto, kaip ka, kada galima, sakykim, žiūrėti filmą, mm-hmm. kada galima, kada eiti jūs turėti į lovą. Turėti mobiliarką, 18, supratau. kada turėti. Jo. Jo. Į pasimatymą, kada 33? Nes kai jos jaučia, sakykim, tokį responsibility iš jų pusės, kad jos turi atsakingai žiūrėti gyvenimą, kas yra svarbu, tada jau jos pačios susidėlioja. Taip, mes filmą galim žiūrėti kartą per savaitę, penktadienį vakare, ten, sakykime, ar ten kažką veikt tom dienom. Sakau, jūs pačios susidėliojot ir sakau, kokios bus nuobaudos. Jūs pačios susidėliokit nuobaudas. Tai... Kokios nuobaudos? Pavyzdžiui, kokios buvo nuobausmės, jeigu suklysta? Pati didžiausia nuobauda pas jas. Mes sutarėm, kad negalės eiti treniruotis. Ai, va čia, ane, kad negalės, reiškia, pasimatyti su treneriu, prieš trenerį bus gėda, kodėl nebuvo treniruotėj, tai, nes ten tralėlė? Tai mano, kadangi maniškė viena online mokosi, visos trys, atsiprašau, online mokosi ir truputėlį apsileido, kadangi aš netikrinu ir neseku, aš žiūriu tik tai, ar leidžia laiką prie knygų ir ar dirba. Tai viena truputėlį buvo atsilikusi su mokslais, kadangi online tu turi savo to-do listą ir tu turi dirbti. Ties ir matai, niekas nedaro jo, self, tu checklistą. Jo, self-time management. Tai, tai viena truputėlį atsiliko, tai pusantros savaitės negalėjo sportuoti. Nieko ko, iš viso? Nieko iš viso. Ir kur freak, dabar tavo laisvas sėdėjo, laikas, o ką daryt? Medituok. Jinai neturėjo laisvo laiko realiai, todėl kad jos pačios tikslas buvo pasivyt. Tai apie 10 dienų jinai nuo 7 ryto iki 11 vakaro mokėsi. Jei 12 metų. Tai jo, ten, čia stipriai bausmė, atėti. Nu, norėjo pasivyt. Life is life. Tai ką padarysi? Tai, okay. Jo, tai va tokios, ne tai, kad nuobaudos, bet galbūt jų pačių malonumo atėmimo. Nes
joms, sakykime, treniruotis teniso, krepšinio, tai yra jiems viskas. Galimybė bendrauti su vaikais, su kitais žmonėm ir, ir būti kažkaip tokio socialinio gyvenimo dalimi. Kaip sugalvojai įkurti paramos fondą sunkiai sergantiems vaikams? Esi minėjęs, kad teko su onkologinė liga susidurti ir artimųjų rate. Kokia tai buvo patirtis? Viskas prasidėjo galbūt nuo to, kad su komandomis eidavom aplankyti vaikų į ligoninės. Ir, ir Italijoje, ir Ispanijoje, ir ten Vokietijoje, ir Belgijoje, ir taip pačioje Lietuvoje. Ir, ir aš vieną kartą atsimenu, mes nuėjom, nesakysiu su kokia komanda, nuėjom į ligoninę, aplankyti vaikų, padalinti dovanų, pasakė. Tai atėjom su tokiom dovanom, kai man buvo tokia gėda. Sakau, jėjom, vaikai, sakykime, laukia mūsų ir nelabai ten galbūt pažįstamus, nes jie ir jau čia kur maži vaikai. Nesakysiu gal. Ne Lietuvoje? Ne, ne Lietuvoje. Tai sakau, aš, mes jėjom ir davėm tą tokį ženkliuką ir aš galvoju, dieve mano. Vaikas nesupranta, sakykime, nieko. Taip, galbūt jam ženkliukas kažkiek atnešė to džiaugsmo, o ten, tiem vyresniem ten... Bet gal jiems buvo faina, kad jūs ateinat, bet jiems nežinojo, galbūt, kas jūs tokie. Va, būtent. Jiems buvo nulis, taip. Jo, čia, sakykime, atėjom, ne visi pažįsta, ne visi, bet aš toks pajutau, dėvame, mes tik tiek galim atnešti kažką. Nu, tai aš po to supratau, kad, sakykime, norint eiti pas vaikus, tu turi būti pilnai pasiruošęs. Tai, žinot, kaip kalbėti su jais, kaip su jais bendrauti, ką atnešti, nes tu turi būti pasiruošęs kiekvienam, sakykim, momentui. Tai, sakau, man iki šiol tokia gėda, tai aš galvoju, kaip į mūsų žmonės žiūrėjo, ten ateina ale tipo žvaigždės, ale tipo dovanų atnešė. Milijonieriai, komanda milijoninė, tai yra kažko po ženkliuką, ne? Tai tave labiausiai tas paveikia. Jo, ir tu tada ir... ką, sugalvoji tada, aš padarysiu fondą, kuris ne, darys geriau ar kaip? Ne, iš tikrųjų, tuo metu Lietuvos krepšinio federacija buvo Mindaugas Balčiūnas, kuris pasiūlė tokią idėją, sako, Rimai, nes aš visą laiką jam kartuodavau ir visiems kartuodavau, jeigu yra kažkur eiti aplankyti ligoninės pas vaikus ar kažką, aš už mane pirmo numeriu. Tai jisai sako, Rimai, tai jeigu tau tai patinka, žinai, tai darykim fondą. Mes iš federacijos pusės duosim žmogų, kuris galbūt padėtų, ne full time, bet part time galbūt padėtų ir Ir aš sakau, wow, ir taip pagalvojau, tikrai, būtų smagu iš tikrųjų, galbūt kažką iš to žmogaus išmokčiau ir neturiu aš tiek daug laiko, bet kartu galbūt galėtume sugeneruoti kažkokių idėjų, kažką tikrai gero ir veiksmingo padaryti. Ir po truputį tas tokie žingsniai tapo svaresni, didesni ir pastoviai. Aš supratau, kad tas fondas, jis iš esmės turi pastoviai aukti ir kažką svaresnio kiekvienais metais nuveikti. Nes aš įsitikinęs, jeigu neaugi, tai tu miršti. Ir tokie dalykai yra labai svarbus, todėl kad viską galima gyvenime pagerinti ir viską galima patobulinti. Ir tam ribų nėra. Ir sporte, ir gyvenime, santykiuose, ir apskritai viskame. Ir ta tokia mano asmeninė patirtis, kad šeimoje ne vienas žmogus sirgo ir iš tikrųjų, vėlgi grįžtum prie mano tėvo, jis man buvo tokia stipri asmenybė, kuri jos toks stiprus žodis, toks buvo kaip ir spyris į užpakalį, kad taip reikia ir reikia daryti. Ir tu su juo pasitardavai tokiais rimtesniais klausimais? Ir mes, ir jis kaip tik vėžių sirgo tuo momentu. Ir aš pasakiau va, tokį planą, galbūt čia pradėsiu su fondu, tai jisai sako, jeigu kažkam tikrai padėsi, tai pirmin,
Nes aš mačiau, kaip jisai vėžio institutė, kiek jisai ten pragulėjo ir kiek tų chemoterapijų atkentėjo, tai ir jo tas... Sunku apie tai kalbėti tau? Ne, nu. Jo, nu, pabaigim. Tai va. Nori atsigerti? Aš patylėsiu, biškį plau. Jo. Nu, atleisk, kad aš tau taip emocijas čia sukėliau. Žinai, aš irgi šiaip tėtė su palaidojas ir puikiai tave jaučiu ir skausmą tavo suprantu labai stipriai. Aš pats labai pasilgštu. Bet ką padarysi, to žinai, aš peršokim kažką. Jo. Dabar artėja didelis renginys pas tave, ar ne? Papasakau truputėlį apie tai ir kiek to laiko tai užima, pavyzdžiui? Turėsim didelį koncertą. Per Velykas turėsim labdaringą koncertą, kurį rodys LRT, kurio tikslas yra surinkti kiek įmanoma daugiau lėšų, pagelbėt Kauno hospisui. Yra tokia puiki savanorių organizacija, kuri jau eilę metų dirba, bet jie niekaip neturi nei patalpų, kur galėtų pasirūpinti būtent kritinėse būklėse esantiems žmonėms. Tai vat mūsų tikslas padėti jiems turėti vietą, kur jie galėtų kažką tokio gero padaryti ir gelbėti žmonės. Ir tas koncertas bus gana didelis, turėsim labai daug atlikėjų, labai tokių atlikėjų, kurie jau ne pirmą kartą prisideda prie mūsų darbų ir jie yra nu, fantastiniai, su kuriais yra, sakykime, garbė dirbti ir sulaukti jų pagalbos. Ir iš esmės tas koncertas man asmeniškai, sakykime, kasdieną galbūt, nežinau, 3-4 valandas užima. Kartais daugiau, kartais mažiau, bet yra ne vien tik tas koncertas, yra ir kitų dalykų, kurie yra labai svarbus fondo veiklai. Dabar pasileidot merchandise, ar ne? Taip. Čia, vat, aš irgi dėjau pas savo Instagramą, nes šio, žinok, šiandien norėjau, kad mes kaip čia vienodai apsirengtume, nes tikrai žinau, kad tu ateisi su džemperiu. Tai yra meršas, kurį galima įsigyti irgi ir pinigai keliauja į tavo labdaros fondą. Taip. Bet labai graži idėja, žinai, aš kai atėjau fotkintis į fotosesiją, merginos davė marškinėlius, ten džemperį užsidėti, žinai, tenai dar kažkas, tai dėžutės. Ir aš sakau, kodėl taškas, žinai, ir jos labai įdomi papasakos. Tu man gal gali plačiau apie tai pasakyti. Taip. Tai yra gerumo taškas, kas kiekvienas gali įsivaizduoti kaip nori. Pavadinkai, kaip karmos taškai. Karmos taškai, taip. Kiekvienas iš mūsų gyvenime mes renkamės, ale taip vadinam, karmos taškus. O tau jau dar telpoje kažkur krepšelė? Manau, dar reikia daug jį surinkti. Reikia, okay. Jau. Ir tokia koncepcija yra būtent kaip parodyti žmonėm, kad šitas žmogus, kuris nešioja šitos marškinėlius, ar šitą produkciją, ar džemperį, ar kažką kitą, kad jisai prisidėjęs prie darbų. Bet tai neturėtų būti, kad rėkiančio ir šaukiančio, kad va, čia labdara. Mano džemperis man kainavo štuką eurų. Aš jau čia prisidėjau. O tu ką? Toks jo. Tai kiekvienas gali apie tai susimastyti, sakykime. Kukliai pranešti. Ir tai vienas kaip ir ženklų, kad galbūt kaip ir gerumo taškas, karmos taškas. Galbūt tai kitiem yra kaip ir bumerangas, kaip gėrio bumerangas, kuris gėris grįžta. Jeigu tu gerai išmeti. Gerai išmeti ir jis grįžta. Ir iš tikrųjų, aš sakau, esu laimės kūdikis, kad galiu tokius darbus daryti, kad galiu suvienyti kažkiek žmonių, bendraminčių
Ir džiaugiuosi, kad kažką mes galim bendrai, kolektyviai padaryti. Taip, kad įvertinti, ar tu esi skaičiavęs, vat, kiek geras klausimas, kiek iš viso fondo dėka jau yra paukota pinigų vaikų gydimams, ar ne, ar gydimui, ar šiaip geriems darbams, kurie yra susiję su vaikais. Aš žinau, kad atvažiavau į Santariškės, man atrodo, ar ne, su bendram su vaikais, ten eina ne tik tai pinigais, bet ir daiktais, ten planšetėm, internetais visokiais, žinai, viskom, kad juos kažkaip tai... užmotivuoti, palaikyti, ar ten greičiau padėti jiems išgyventi tam tikrus momentus, laikus, žinai, būnant ligonį ar palatoje ar tiesiog patale. Ar tu esi skaičiavęs? Kiek fondas yra jau suvyrinės, pavadinkim taip? Suvyrinės, neskaičiavom, bendrai ne. Nes... Tai jau būtų milijonai? Milijonai, gal porą milijonų, gal poros nebūtų, bet virš milijono tai taip. Per kiek čia laiko jau? Nu, mes jau 9 metai. Mes stengiamės padėti ne vien tik vaistais, ar ten medicinė aparatūra, bet taip pat ir šeimai, kurie tikrai, supraskim, kad kai vaikas atsigula ligoniniai, ir jeigu kalbam apie onkologiją, tas vaikas sirgs arba serga daug laiko, daug mėnesių, ar bus metai ar keli, Ir ta remisija tik tai pasiekiama ir išlaikoma per 5 metus, ten, žodžiu. Tai norint, kad šeima nesubirėtų, tai, sakykime, ir vaiką prižiūrėtų, tai vienas iš tėvų turi sėdėti prie lovos. O tai reiškia, kad praranda darbą. Tai jiems tu turi suteikti, nežinau, jiems reikia ten, ar ten skalbimo mašinos, ar ten reikia, nežinau, kažko, ar ten orkaitės, ar kažko, kad vaikui, sakykim, galėtų paruošti maistą normalų, galėtų rūbus išplauti ir panašiai, ir panašiai. Tai mes visą tai analizuojam ir žiūrim ir stengiamės suprasti kiekvieno situaciją. Suskaičiuoja, kiek būna tokių užklausų, prašymo arba kreipimusi, pavadinkim taip, maldų, žinai, jūsų fondui per metus. Kiek ateina žmonių su tikrai nuoširdžiais reikalingais prašymais, į kuriuos jūs atkreipia dėmesį, stengdamiesi padėti? Įvairiai. Sunku kažkaip pasakyti, bet tų prašymų būna, nu, nesakyčiau, kas dieną. Tai porą kartų per savaitę, tai tikrai. Tokio ateina jau, kur tu supranti? Na, galbūt kartais būna, sakykim, mėnesis ar du nieko neteina, bet staiga ateina kokie 4-5 per vieną savaitę, kai tu turi reaguoti staigiai. Ir pats sudėtingiausias dalykas yra tada, kai tu neturi tam lėšų, ar kažkaip ten ta suma yra tokia didelė, o ten laikas jau tiksi. Tai čia tokiu atveju buvo ir tada tu greitai bandai susisiekti su spauda, kad jie galėtų paviešinti straipsnį, kad papasakotų apie tą vaiką, apie tą šeimą ir kad reikia suspėti. Kad atsirastų kažkas, kas galėtų pagelbėti, ar ne? Jo, nes nu, mes vieni visko visiems nepadėsim, mes tą suprantam, bet mes galim kažkaip atkreipdėmėsi. Mūsų fondo tokia kaip ir kredo, kad ne tai, kad jūs turit prisidėti prie mūsų fondo, jūs prisidėkit prie kitų darbų. Yra aibė, yra daugybė labdaros organizacijų, daugybė akcijų, daugybė dalyvaukit, nebūtinai pinigais, nes vėlgi labai daug kas klaidingai galvoja ir žiūri apie, į tai. Visi galvoja, kad reikia būtinai aukot. Jūs padėkit idėjomis, savanorystė, nes tas yra pats svarbiausias. Aišku, dabar lankyti vaikų nelabai gaunasi. Bet galima nuotolinių man tada, nesais. Jo, bet yra vis tiek ne tas ryšys. Tai yra labas, kaip laikais, nu čia ne tas. Tai tu turi ateit pajausti atmosferą kambarį. Žinai, tas atmosfera, vat aš suprantu, kad turiu minėti, aš atsimenu, kaip mergaitė, nužinėjau planšetę, jinai, tu supranti, kad žmogus laukia, kad kada aš išeisiu ir įjungsiu tą planšetę. Kada jis galės pažaisti planšetę, žinai, rūkų, burykų, o aš ten, žinai, dar, aha, tu sakai, ten, žinai, bandau ten ir tėvus pralinksminti, ir, žinai, ir vaiką, ir viską, ir matau, kad vaikas žvengia, bet, žinai, ir žiūri į planšetę, ne? Jo. Jo, tas ir džiaugies, ir galvoji kartais, kad džiaugiuos, kad tik tiek va, tai reikia, žinai, kad tai atneša laimės.
Ar būna be miegių naktų, kai po apsilankimo pasergančius vaikus, kaip susitvarkote apskritai su emocijomis po susitikimu su vaikučiais? Ačiū, kad esate. Iš tikrųjų, vaikai yra žymiai stipresni, negu mes įsivaizduojam. Ir galbūt jų nesuvokimas tos tikros situacijos jam padeda. Ir iš esmės didžiausia problema yra tėvai, kurie sėdi prie lovos ir verkia. Ir tos psichologinės pagalbos reikia daugiau tėvam negu vaikam. Vaikai yra, jeigu tu ateini apsiginklavęs šypseną į ligoninę, tai parodai save kaip ten klouną ar ten kažkaip elgiesi vaikiškai, jie labai greitai pradeda šypsotis ir viskas visai pokalbis visai kitoks. Pasimiršta visos jo, problemos, ar ne? Jo, ten galvo, va, atėjo kaukienas, įsižiuojas, liežuvis kabo ir nusišneka. Ir tada tėvai pamato vaiką šypsantį ir tada, ir jau matai, jau mama, jau atsileidžia. Ir paklausi, jau, kai jau išeini iš palatos, tada jau mamos paklausi, kaip jūs laikotės. Ir tada vėl ašaros ten. Tai iš esmės, taip. Aš pavyzdžiui, bendravau labai tokiu Edgaru, kurio amžinatilsi nebėra. Labai daug ir buvo vaikučių toks. Vaikučių čia? Jo. Kiek jie metų? Jam buvo 15 berods metų. Jis buvo vienas stipriausių žmonių, kurio gyvenime esu sutikęs. Ir aš atsimenu, aš aplankiau į Kaune ir dar jo mama kaip tik buvo vieną kartą, kitą kartą, po to be mamos. Ir jis niekada, sakykim, nesijautė, kad jam sunku, sudėtinga, nors jis pilnai suprato savo situaciją. Ir mama pastoviai tokia pozityvi ir šypsojasi. Ir aš atsimenu, jis priejo prie manęs ir sako, aš norėčiau būti jūsų savanoriu. Aš sako, aš eisiu per palatas ir psichologiškai palaikysiu visus. Man buvo tas momentas, wow. Tai ir vaikinas tikrai buvo sunkioj situacijai ten. Nu, jo nebėra. Bet jisai vis tiek, kaip čia pasakyti, nešė tą gėrį, ar ne, suvokdamas, kiek laiko jis tą darė? Jis, man atrodo, beveik metus. Tai vat, sakykime, o kad miegot naktį kažkaip, jau tiek metų mes tą dalyką darom ir iš tikrųjų aš galbūt mažiau miegojau, kai tėvas sirgo. Ten buvo tokie momentai, kai ten tėvui ne visą tiesybę sakydavom, nesinorėjo nieko pasakot ir iš tikrųjų ten mes visi nemaži vaikai ir suprantam, kad viskas gali atsitikti. Gali ir stebuklas atsitikti, ir gali tragedija atsitikti. Tai gyvenam tokiam transe truputėlį ir aš atsimenu ir Madride žaidžiau tuo metu ir Sienoje ir tokie buvo momentai, kai mano tas žaidimas toks bangavo, tai nu, žodžiu, sakykime, kai svarbus žmogus gyvenime turi tiek įtakos, tu visą laiką nori, nenori, tu esi paveiktas to. Taip, tai, tu apie tai galvoji. Tu, kaip čia, mintis tavo šoliuoja kitur, nes labai svarbu sportas susikaupimas, koncentracija, jo, o tavo labai. Mintis visai kitur. Labai. Bet tu susitaikyti, iš tikrųjų, vat kažkas ten bandė, sakė, laikas ten viską gydo ir panašiai, su to susitaikyti nėra įmanoma, a ne? Tu esi su kuo kalbėjęs, klausęs, žinai, vat po kiek laiko, tarkim, nu, užgyja arba tu būni, santūrus gali būti kalbėdamas apie šitą situaciją. Yra kažkai riba, kaip tu galvoji? Žinai, aš apie tai dažnai nekalbu. Tai galbūt tuo momentu, kai pradedu apie tai kalbėti, tas pakyla. Jo. Tai aš stengiuosi apie tai nekalbėti ir nepasakot visiems, nes tai yra asmeniška, žinai. Labai jautru. Jo, ir nu, žinai, čia apsiverk prieš kamerą, žinai, nu, niekas nenori, žinai. No. Čia, žinai, aišku. Žinai, šituo atveju, aš tai pasakysiu, nesilpnumo čia akimirka yra. Nu,
čia kiekvienas gali pažiūrėti kaip nori, bet aš galvoju, kad tai nėra tragedija ir aš galvoju, kad čia normalu, nes visi mes esam pažeidžiami vienai par kitaip. Tai. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt protingas pasirinkimas. Norėčiau, kad atliktum skambutį. Ojojoj. Jokiais jokiais, bet pažįsti Liną Kleizą. Oho. Gerai sutarėt? Nu taip, seni komandos draugai. Tai... Labai gerai. Man būtų smagu, kad tu galėtum jam paskambinti ir sakyti, Linelė, kūrėsi komanda, daug negaliu pasakot, metiesi? Gerai. Davai, turi telefoną. Gerai. Ir klausimas pagrindinis. Kiek šiuo metu tu esi pasiruošęs investuoti? O jis sakys, kiek reikia? Nu, kiek galėtum? Pažiūrim, ar pasiruošęs. Sorry, Linelė. Sorry, Linelė. Aš jeigu, nu, netyčia, žinok, ne aš sugalvojau. Su speakeriu? Jo, būtinai. Užimta. Jis kalba su kažkuo. Sportuoja. Kas pensijai sėdė, kur gali. Šiuo metu vartotojas neatsiliepia. Kokį dar krepšininką draugą turi? Kam galėtum paskambinti? Su ko sutarė? Kuzminskui galim. Kuzminskui, davai. Kuzai. Miega, pietuko. Visi bijo mano skambučių. Vėl Rimas tam savo fondui babkį norės. Su ko dar sutarė? Su broliais sutarė, žinau. O, brolis. Brolis, mes visą laiką brolis išnaudojom šiaip. Bet jie yra fantastiniai. Nu, pažiūrim, kuriam tu skambinė? Darišui. Jis linksmesnis. Tai visi tokie, žinia, buvo. O, geras, kas čia skambina? Labą dieną, gerbiamasis. Sveikas, Rimukai. Kaip tu? A, nieko, va, ką tik iš Kauno atvažiavom, treniruotė buvo, žinai. Tai va, pavalgiau, tai ilsiuosiu dabar. Tai kiek dabar, kiek lankų sulaužiai, kiek krepšių suskaldė? Kulėjo, nedašoku jau. Oi, nesikuklink. Klausyk. Nu, kaip tu laikaisi? Gerai, aš gerai čia, žinok, turiu klausimą tokį. Čia labai nesigilinsim į viską, bet... Čia dėl naujos komandos. Opa! No. Tai va, klausimas, ar mesitės į naują klubą? Nu, tai mes, žinai, aš su Gedu kaip šneikėjau, žinai, nu, sakiau, kad jeigu reikės pagalbos mūsų, tai, žinai, padėsim, ko galėsim, bet, žinai. O kiek babkių? Klausimas. O tai babkių nežinau, o tą reikia babkių, jo? Nu, tai taip. Čia tau Gedas nesakė? Ne, nu tai ką mūsų ten šitie centai, žinai? A, nu tai o, milijonas ar centai? Bliamba, nu jau milijonas, jau dideliai pinigai, žinau. Nu taip. O tai ką, o kas ten, jūs renkit kažko tai norit investuotojų? Nu tai matai, po 3 metų atsipirks pinigai, žinai, pagal planą. Aha. Tai ką, tu viskam kuroji, ką? Nu, aš ten dalyvausiu. Nu, aš girdėjau, kad dalyvausiu. No. Tai va, tai supratau, broli, tai gerai. Dariušai, jeigu taip atvirai, su broliu papusė lemo, mestumėt? Papusė, nu, reikia tada kapstyt, jau eisiu, žinai, tą. Atkas daržė? Atkasinėt. Dar iš čia trukdo Rolandas Mackevičius, nepatogus klausimai, su Rimantu Kaukienu. Ai, na. Tai ne tik, kad mes tave bandom vėl prigaudinėti ant pinigų, bet, kaip suprantu, centų nekrapštysi. No. Kaip tu laikaisi? Gerai, Rolandai, viskas gerai, žinai, tik tai vat nekaip negaliu priprasti, kaip tu mane visą laiką.
Aišku, jau žinai, nu ilgas kvailas, bet bliaba, nu jau kilintą kartą. Nepyk. Myliu, bučioju, apkabinu, linkėjimai šeiminai. Aha, ačiū. Orimui diržą duosiu. Broliuk, aš atsiprašau, myliu tave. Gerai, viskas gerai. Aš pats mėgėjęs tokiais dalykais. Supratau, labai malonu, linkėjimai šeimai. Nu, gerai. Gerai, broliuk, iki. O, bravo. Aplodismentai. Vaikai. Sveikinu. Ačiū labai. Ačiū tau. Puikiai, jautriai, gražiai. Nu, biškį nesusilaikiau.